Vainikėlio gėlėlis reik rinkti būnant po veiną, būti tylė su savo mintimis, eiti rinkti patys gražiausias gėlėlis, katros jums tik patinka. Ir tuomet jūsų vainikėlis bus gražus ir ko geras sėkmingas. Nu, tokį žanotas moteriškas kaip aš irgi gal pinti vainikėlį, tik jau reiktų rinkti vaistažolis, o ne kokis gėlėlis. To vainikėlį susidžiovinti ir ilgą žiemos vakaras gerti arbatą, nes joninių vainikėlis tur ypatingų galių. Diagupelė vingurdama feini mitti bam, nešvainikaringaudama feini mitti bam, feini mitti kumpanėja kumrara, feini mitti feini kutska, feini mitti rilala. Tas ir sesės vainikėlis feini, galvelis nešiotasis feini mitti bam. Va, žiūrėkit, paima tiek veinus statmena dėda ir persukam ir va tiek toliau dėdam. Mes turėjom trupnį keitą vainikėlį nusipinti, nes nedaug, diev, jeigu užmėsit ant kupolis, kitas metas jau šias metas galite apsižanyti. Ir tas gyvenims nebus trupnus, jeigu bus keistas vainikėlis. Būtiniausia vainikėlis turi būti trupnus. Joninės į saulės gražos dėjimas. Joninės yra pati trumpiausia naktis ir pati ilgiausia diena. Labai svarbu per joninės turėti vainikėlį. Vainikėlis turi būti saulės formas, nes saulė yra apvali ir mūsų vainikėlis turi būti apvalus. O ką mes nusipinsim tus vainikėlius, mes savį karūnausim su tas vainikėlės. Mano šitą vainikėlis iš vaistažolių, mano omžiaui priklauso iš vaistažolių pinti. Aš anu parsinešu susidžiovinsiu. Кожна мона вайстажоль тор сава reikšmi, pavyzdžiui, jos ažolį ir nuo šimta ligų, nu ko gersu, nu to padės. Mėtas nuramins mo nervus, ka nervosaus, į vyrovi pelsu, į vakams, dobiliokai, vėl nuo visokiausių vyriškų į motriškų ligų, kraujažolį, žaizdoms užsipilti, nu kraują spaudimą, bet žodžiu, mona didelė bus vertinga puokštė. Feini mitti kumpanėja kumrara, feini mitti feini kutska, feini mitti rilala. Tas ir sesės vainikėlis feini mitti bam, o galvelis nešiotasis feini mitti bam. Feini mitti kumpanėja kumrara, feini mitti feini kutska, feini mitti rilala.